Labas vakaras, džiugu, jog šiandieną jūs pasirinkote vakarą praleisti su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Šiaulių arenos. Kolisonas ketverias BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės jis jau spėjo sužaisti. Geras įkirtimas ir Gedvinas Žalalis rungtynės padaro šį komandą. Čiukinas pabando savo laimę iš tolimo į nuotolį ir prašau. Ten du Šiaulių bokštai kovojo dėl kamuolio, bet tą kamuolį laimėjo mažasis Paulius Danisevičius. Čia Paulius Petrilevičius iki galo. LT. O čia Valdas Šaulys pameta kamuolį, bet taip pat kamuolį pameta ir Paulius Danisevičius. Vytautas Tarakauskas nemeta iš toli, perdavimas Giedriui Stankevičiui ir bingo. 3 taškai, Giedrius Stankevičius atsidaro. Savas netikslus jo metimas, čia vienas už kito užkliuvo žaidėjai. Lengva griūtis. O čia Laurynas Birutis. Savas. Galime puikiai suprasti, kad pats Milijanų atliks metimą ir čia paskutinė atakai skirta laiko sekundė. Šį kauno po 75 ir 10 taško. Nikas Zaislavtas iš tolimo nuotolio. Jo tikslo šūvis. O dabar toks rezultatas nesužaidus nei dviejų. Zaislavtas turi savo erdvės ir dar vienas tritaškis. Nikas Zaislavtas nei Pasvalio krepšininkai, nei Juve. Tai kabintis tik galima. O Paulius Danisevičius. Andras. Įprastai, aišku, mes matome Giručio ir Sebecko tandemą. Dabar Antolis Kašyrovas. Du taškai suprašo. Metikas BetSafe Lietuvos krepšinio lygoje ir baudos metimą prameta. Birutis! Puikus jo skrydis. Ir čia visiškai nepasiruošė du. Šią dieną yra užsivedęs. Tačiau čia, na ne viskas kaip norėtum, bet Kristupas Žemaitis. Tai ir daugiau laiko. Reginai daugiau metimo. Kaldas Kolisonas, žaidimas iki galo, Kimas Raitas. Danisevičius. Žiūri išviesintas laiką. O čia, na, tarsi balionas. Per 30 minučių. Arminas Turbutis, 3 taškai. Raitas. 4 sekundės, pačiam akimui Vraitis tenka išmesti šį metimą ir dabar jau galima sakyti. Šiandieną laimė, pademonstravo charakterį Antano Sireikos auklėtiniai. Sunkių momentų nepalūžo, Laurynas Birutis 6-76. Toks yra galutinis rezultatas. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.